Sveiki, čia Taimo Žalgiris. Kaip matote, su jūsų pagalba įsirinkome pavadinimą. Spėkit, kas čia. Biletai Linui už sugalvotą pavadinimą. Antė padalgio ašmenų nesivadinsime. Never mind. Šiandien matysite. Apsilankėme rungtynėse su Dzūkija. Kalbinsime jauniausius ir ištikimiausius fanus. Pamatėme naują įspūdingą Žalgirio šokėjų šokį. Žaidžiau krepšinį prieš greičiausią žalgirietį. Ir naujoji Žalgirio momentinė loterija. Dabar eime į areną, turiu jums daug stikmenų. Pirmos laidos susilaukėm daug komentarų. Mes kažkam patinkam. Gera vedėja su prikolais, linksma žiūrėti ir graži. Tradiciškai Žalgirio fanus sutinkame su duona. Sveiki sugrįžę namo. Laukiam Žalgirio šokėjų, stebuklų parodysim. Kokia paslaptis slypi už jūsų suknelių? Magiški sugebėjimai. Taip. Labas, labas. Sveikas. Taip. Žaidžiu krepšinį darželį. Koks tavo mylimiausias Žalgirio krepšininkas? Mantas Kalnietis. Wow. O kas tau tokią gražią suknelę numezgė? Mano močiutė Rita. Koks mylimiausias Žalgirio krepšininkas? Jeftokas. O arenai kas labiausiai patinka? Žalgirinis. Žalgirinis geriausias vaikų draugas. O sekmadienį ateisi su Neptūnu žaidžia Žalgiris. Bus šeimų diena. Tai esu? Tai esu. Ačiū. Viso gero. Ačiū. Po sėkmingos LKL sezono pradžios Žalgirio krepšininkai ruošiasi sekmadienio rungtynėms su Klaipėdos Neptūnu, kuriuose mums reikia jūsų palaikymo. Šiandien turėtų likti nei vienos tuščios vietos. Sekite mus Facebook, Instagram, Twitter ir YouTube paskiruose. Su jumis buvo Martina ir Time Out Žalgiris.